Dabar spaudos konferenciją rengia Lietuvos socialdemokratų partija. Atvyko partijos pirmininkas Gintautas Paluckas ir pirmininko pavaduotoja Rasa Budbergytė. Tradiciškai pradžiai paprašysime partijos atstovų įžanginio žodžio, vėliau bus metas žurnalistų klausimams. Prašom. Labas rytas ar laba diena, kaip kas mėgojot. Matyt, turime pirmojo rinkimų turo rezultatus. Jie šiek tiek, matyt, visus nustebino, nepaisant to, jog sociologai daro įvairias apklausas, bet matyt, kai kurių partijų pasirodymo prognozuoti niekas nesiryžo. Aš turiu galvoje, šiek tiek nustebino Laisvės partijos pasirodymas. Sveikinu kolegas, iš tikrųjų matyt, peržengė daugelio net savo pačių lūkesčius. Taip pat nustebino, aišku, ir Darbo partijos pasirodymas, nes jie jau, taip kaip sakyt, atvirai mes lygiai taip pat tokio pasirodymo nesitikėjome. Kalbant apie mūsų rezultatus, pirmo turo rezultatai turėjome šiek tiek aukštesnius lūkesčius, tą reikia pripažinti, tačiau džiaugiamės, jog turime antrame ture 12 vienmandatininkų ir esame pasiryžę ir pasiruošę labai rimtai pakovoti. Ačiū, kokiu turėsim klausimu. Ačiū labai, prašom. Indrė Vainalavičiūtė, Eurytas LT naujienų portalas. Esant tokiems rinkimų rezultatams, ar neplanuojate trauktis iš partijos vadovo pareigų? Tikrai apie tai negali šiandien būti nie kalbos. Mes turime 12 antrų turų ir labai rimtai ruošiamės labai rimtai kovai. Ačiū. Prašau, BNS. BNS naujienų agentūra, Ramūnas Jakubauskas. Galbūt sulaukėte kažkokių skambučių iš kitų partijų, sakykime, valstiečių ar darbo partijos dėl naujos valdančiosios koalicijos kontūrų. Ar galbūt šiandien planuojate apsvarstyti kažką? Susitikti, bent telefonu pasikalbėti? Na, tokių kontaktų ar skambučių tikrai buvo ir vakar, ir šiandien, tačiau rimti pokalbį apie tai, ką galima daryti, matyt, nusikels po antro turo. Šiandien klausimas yra kitas, ryškėjant po pirmo turo tam tikroms apimtims išdalintų mandatų. Matyt, šiandien po mūsų nuotolinio valdybos posėdžio svarstysime, kuriuos ir kur kandidatus paremti antrame ture ir kokios paramos galime tikėtis iš centro kairės partijų. Prašau, Reda. Reda Gilytė, LRT televizija. Na, vis tik matyt, jūsų bus prisidėjimas prie vienos koalicijos ar prie kitos, neaišku, kuri bus, ar konservatoriai formuos, ar valstiečiai, labai svarbus. Ir sunku patikėti, kad jūs nesat apsisprendę, prie ko labiau linkstate, ar prie valstiečių, jeigu jūs kvies, ar prie konservatorių. Vis tik ir pagal programinės nuostatas, bent aš kiek skaičiau, tai jūs vis tiek labiau su valstiečiais esat panašesni. Ačiū. Na, aš esu nekartą jau sakęs per pastarąsias kelias savaitės įvairiuose kontekstuose, kad mūsų socialdemokratų kairiosios partijos prievolė yra arba formuoti, arba jungtis prie centro kairės koalicijos. Daugelis, nežinau dėl kokių priežasčių, samprotavo, jog mes galėtumėm jungti su konservatoriais, tačiau tokių prielaidų ir tokių aplinkybių šiandien aš tikrai nematau. Prašau, Roberta. Sveiki, Roberta Tracevičiūtė, naujienų portalas 15 min. Iš tiesų, kiek patikrinau, socialdemokratų partijos rezultatai Seimo rinkimuose prašiausi bent jau nuo 2004 metų. Tai su kuo tai sietumėte ir ką ketinate keisti savo partijos strategijoje, nes akivaizdu, kad tas jūsų lozunguotas atsinaujinimas nepasiteisino. Ačiū. Na, kiek jis pasiteisino ar ne, mes galėsime šnekėti tada, kai atliksime tam tikrą rinkimų rezultatų analizę įvairiais pjūviais, bet akivaizdu, jog mūsų rinkėjų bazė šiek tiek pasislinko į matyt tam tikrus rinkėjų segmentus, kurie mažiau koncentruojasi regionų centruose ar periferijoje. Tačiau rinkimai kiekvieną kartą yra unikalūs ir lyginti 2000-uosius ar 2004-uosius mes matyti nelabai galime, nes politinė sistema keičiasi, atsiranda arba išnyksta naujos partijos ir mūsų didžioji problema, kaip sakyti, vis dar išlieka, tai yra didžiuosiuose miestuose plačios kairių rinkėjų bazės, socialdemokratai vis dar neturi ir tai reikės spręsti. Kitaip tariant, mes matome dominuojančias dešiniąsias partijas, o kairysis rinkėjas turi rinktis tarp mažiau ar daugiau dešiniųjų kandidatų. Tai čia yra užduotis ateinančiam laikotarpiui. Prašau, Lietuvos radijas. Janina Mateikienė.
Aš norėčiau tai pasiteirauti. Ar jūs matytumėt, kad galbūt jūsų partija turi sisteminės partijos identiteto problemas? Nes, na, deklaruojate kairiąją politiką, tačiau, pavyzdžiui, šią kadenciją labai sėkmingai dirbote opozicijoje su dešiniaisiais konservatoriais, su liberalais. Jūs taip pat atsisakėte kai kurių valdančiųjų siūlymų socialinėje programoje. Tai ką manytumėt, ar jūsų rinkėjas nėra truputį pasiklydęs tarp jūsų, na, pažiūrų, sakykime, ir programų? Ačiū. Na, aš tikrai tokios išvados negalėčiau daryti ir tokio įspūdžio rinkiminė kampanija tikrai nesusidariau, kad rinkėjas būtų kažkur pasiklydęs. Buvimas opozicijoje su kitomis partijomis nereiškia, jog tos partijos susitapatina, nes dešinieji turi savo tam tikras idėjas, kurias nori gyvendinti ir į opozicinę darbotvarkę deda, mes savo. Tai be abejo, galbūt kažkam gali pasirodyti, jog tai yra bendras veikimas, dar kartą norėčiau tai paneigti. Tačiau žiūrint į mūsų nuostatas, jos atvirkščiai, jos grynėjo ir tapo klasikinės europietinės socialdemokratinės nuostatos. Ir jų gyvendinimui, tikiu, šios naujos kadencijos Seime mes turėsime labai neblogas galimybės. Prašau, Elta. Naujienų agentūra Elta, kairiajame flange likote antri. Jūsų buvusiems bendražygiams, os darbiečiams rinkimai iš esmės tapo fiasko. Jūsų rezultatas, kaip sakė, taip pat nelabai tenkina. Na, tiksliau, turėjote aukštesnius lūkesčius. Galbūt verta vėl atnaujinti diskusijas apie susijungimą su buvusiais kolegom? Na, matyt, nelabai yra prasmės kalbėti apie susijungimą, jeigu buvę bičiuliai suvalgė tuos 3 taip reikalingus procentus, iškrito iš parlamentinių partijų sąrašo ir nesulaukė visuomenės pasitikėjimo. Tai, matot, žvelgiant į ateitį, turint galvoje atsinaujinusius socialdemokratus ir mūsų išgrynintą tapatybę, aš nematau, tiesą pasakius, tų perspektyvų kažkokių tai partijų jungimosi. Jeigu ir vienas ar kitas asmuo norės grįžti į partiją, tai jie tai matyt padarys nustatytą tvarką, bet tikrai jokių čia susijungimų perspektyvoje nenusimato. Prašau. Jeigu jūs būsit tarp valdančių, kokiams ministerijoms teiktumėt pirmenybę, būtent na, savo ministrą skirtumėt, tai kurios jums būtų prioritetas ministerijose, kuriuose labiausiai norėtumėte dirbti? Šiandien kitos užduotis. Turime 12 antrų turų ir labai norėtume, kaip sakyti, ten gerai pasirodyti ir sulaukti visuomenės palaikymo. Atitinkamai, kokio dydžio frakciją turėsime ir apie ką galėsime šnekėti, bus aišku tik tai 26 dieną. Pone Paluckai, kieno paramos prašysite antrame ture savo kandidatams? Na, matyt, akivaizdu, jog kairės partija tikisi sulaukti paramos iš centro kairės partijų. Ar tai yra iš tų, kurios save identifikuoja kaip centro kairės? Tai konkrečiai iš valstiečių prašysit? Na, prašyti matyti nereikia, nes Ramūnas Karbauskis jau yra pažadėjęs tą paramą, tai tiesiog ją reikia pasinaudoti, bet lygiai taip pat darbiečių ir kitų, kurie save mato kairėje. Nepaisant to, kad nepraėjo 5% ribos. O jūs irgi tuos pačius ketinat remti? Mes apie tai išnekėsim šiandien valdybos posėdyje ir apsispręsime, kokiu būdu tai darysim, bet tai būtų natūralu, jeigu socialdemokratai remtų centro kairės kandidatus vienmandatėse antrose turuose. Dar kalbant apie jūsų partijos rezultatą, iš tikrųjų gana netikėtas pasirodymas, turbūt kiek labiau neigiama prasme, galbūt galėtumėt įvardinti klaidas, kokias matote, jeigu matote. Na, mes apie klaidas ir pasiekimus galėsime kalbėti po antro turo, nes šiandien, kaip ir minėjau, visai kitos aktualijos. Galbūt daugelio rinkimai baigėsi po pirmo turo, mums tikrai ne. Turime 12 galimybių pagerinti savo rezultatus ir jomis pasinaudosime. Kaip vertinate savo pasirodymą vienmandatėje apygardoje? Jums tenkina toks rezultatas? Gal tikėjotės išėjti iš pirmo turo? Na, labai nedaug kandidatų išėjo iš pirmo turo, kaip sakoma, tai visiškai natūralu, kai centro kairės balsai išsiskirsto ir išbyra per keletą kandidatų. Tai patekimas į antrą turą yra labai neblogas rezultatas ir noriu padėkoti iš tikrųjų visiems Utenos rajono gyventojams ir rinkėjams. Pone Budbergyte, būtų įdomu išgirsti dar jūsų trumpą rinkimų įvertinimą. Na, aš norėčiau pradėti nuo to, kad tikrai nesutinku, kad Seime mes neparėmėme projektų, kurie tikrai buvo socialiai orientuoti ir teisingi mūsų akimis žiūrint. Kad kartais nepritardom kokiam nors populistiniam sprendimui, kuris buvo pasiūlytas, tai žinoma, reikia sutikti, bet aš labai norėčiau aiškiai pasakyti, kad iš tiesų mes visą laiką per tuos 4 metus dirbome labai kryptingai
galvodami apie tai, kokį reikia Lietuvo žmonėms. Na ir trumpai apie tą rezultatą, taip, jisai tikrai nėra įkvepiantis, bet pritariu mūsų partijos pirmininkui, kad mūsų laukia tikrai nelengva kova dabar 2 savaites ir mes dėsime visas pastangas, kad turėtume kuo daugiau vienmandatėse laimėjusių mūsų partijos atstovų. Kolegos, ar dar turėtumėt klausimų? Prašau. Ar jūs matytumėt save vėl finansų ministrė, ypač neganėtinai dabar tokioje situacijoje Lietuvoje, kai iš tiesų iš tokia didelė skola? Ačiū. Dabar tikrai nelaikas kalbėti yra apie ministerijas ir ministrų postus ir iš tiesų tik tai galiu jums paantrinti, kad finansų ministrui bus didelis krūvis atsakomybės, turint omenyje tikrai tokią valstybės skolą ir neaiškia situacija, tiek daug neapibrieštumo. Ir iš tiesų po tokio fiskalinio didelio stimulo, be jokios abejonės, neaišku, kas lauks kitais metais mūsų apskritai ekonomikos. Tai tikrai šiandien nekalbu nei apie save, nei apie ką nors kitą, bet žmogus turės būti labai gerai pasiruošęs, kuris ims vadovauti viešiesiems finansams. Prašau, Ramūnai. Pone Paluckai, klausimas apie ambicijas. Ar nepraradote dar vilties būti premjeru? Tai visiškai nepriklauso nuo personalinių ambicijų. Visuomenė, skirdama savo pasitikėjimą, mandatų pavidalu, aiškiai rodo, kas kuom ir kaip turi būti. Tai atitinkamai, kaip bus formuojama, kokia koalicija po antro turo, kas turės daugiau mandatų ar centro dešinė, ar centro kairė, tada ir bus svarstoma, kas galėtų prisimti atsakomybę už vyriausybės formavimą, vyriausybės programos įgyvendinimą ar panašius dalykus. Viskas rinkėjų rankose. Pone Paluckai, ar jūs nemanot, kad tokį rezultatą jūsų galėjo lemti šiek tiek blankoką pati rinkimų kampaniją? Aš nesakau, kad konkrečiai vien jūsų partija, bet na, šiemet iš tiesų visų partijų tokie, aš suprantu, pandemija, bet vis tik buvo blankokos rinkimų kampanijos. Ar tai negalėjo ir jums kažkaip tai turėti įtakos būtent dėl tokių rezultatų? Na, šiandien mes tikrai negalime samprotauti, nes, kaip ir minėjau, vieni nustebino pozityviai, mes savo ruoštų turėjom šiek tiek didesnius lūkesčius pirmame ture, kokius priežastis tai lėmė, ar tai kažkoks individualus indėlis, ar tam tikri strateginiai dalykai, ar tiesiog kažkokie reklamos ar panašiai sprendimai, tai mes tas išvadas ir tas analizės darysime po rinkimų. Šiandien, kaip ir minėjau, 12 galimybių pagerinti rezultatą, tai matyt, nesupyksit, jeigu mes tuo užsimsim, o ne papildomą analizę, kas ten kur kaip buvo taip ar ne taip padaryta. Prašau. Pradėjome kalbėti apie finansus, apie būsimas tas finansinės perspektyvas. Aš prisiminiau iš vienos priešrinkiminės diskusijos, kaip ponas Paluckas sakė, kad jeigu tektų būti daugumoje, tai būtų sunkiausia įgyvendinti duotus pažadus dėl atlyginimų, pensijų kelimo ir faktiškai pacituosiu, jūs sakėte žmonėms įkalta į galvą tas kelimas. Tai gal norėčiau ir jūsų, ir ponios Budbergytės paklausti, ar manytumėt, kad reikėtų, na, tos pandemijos akivaizdoje įšaldyti atlyginimus, įšaldyti pensijas? Na, kokios to perspektyvos? Ačiū. Matot, pažadų reikia laikytis ir žmonės, žiūrėdami į valdžią, mato valdžią, o ne vieną ar kitą frakciją ar partiją. Jeigu valstybės vardu buvo pažadėta, tuos dalykus reikia siekti įgyvendinti. Aš suprantu, kad kartais prieš rinkimus vyksta įvairių žaidimai, tai yra tam tikros populizmo apraiškos, nenurodant šaltinių pažadama kažkokios išmokos. Tačiau jeigu mes norime atkurti pasitikėjimą politinė sistema ar partijomis, privalome laikytis pažadų. Taip, mes visai netrukus pamatysime valstybės kitų metų biudžetą ir aš net nebejoju, jog būsime labai nustebę, ten nepamatė vienos ar kitos išlaidų eilutės, kurios mes tikimės, nes tie įsipareigojimai prieš rinkimus, kaip ir minėjau, kartais būna dosniai išdalinami. Bet tai net leidžia nuo atsakomybės ne vienos ar senos ar naujos vyriausybės tokių pažadų įgyvendinimo siekti. Nes žmonės, sakau atvirai, važiuodamas per Lietuvą, aš labai gerai girdėjau. Sakė, mums nesvarbu, kas pažadėjo 13 pensiją, mes tikimės, kad ji bus. Taip, kad čia aš perdodu visuomenės nuomonę ir žodžius.